Didžiąją Aukštadvario regioninio parko teritorijos dalį sudaro kalvotų moreninių ežeringų aukštumų žemėvaizdis. Šis žemėvaizdis visų pirma dėl išraiškingo reljefo ir gausių ežerų yra itin vertingas estetinių požiūrių. Aukštadvario apylinkės vienos vaizdingiausių Lietuvoje. Tai sudaro labai geras prielaidas rekreacijai ir turizmui vystyti. Kalbiname Aukštadvario regioninio parko vyriausiąją rekreacijos vadybininkę Emą Staniulionienę ir vyriausiąją kultūrologę Ritą Balsevičiūtę. Aukštadvario regioninis parkas įsteigtas siekiant išsaugoti Verknės ir Strėvos ežeringo aukštupių kraštovaizdį, taip pat didelę augalų ir gyvūnų įvairovę, gamtos ir kultūros paveldo vertybės, taip pat jas tvarkyti ir racionaliai naudoti. Aukštadvario regioninio parko teritorija yra 17 000 hektarų. Pagal administracinį susiskirstimą pagrindinė parko dalis yra Trakų rajone, kita dalis nedidelė yra Kaišiadorių ir Prienų rajonuose. O pagal funkcinį zonavimą visa parko teritorija yra suskirstyta į 15 kraštovaizdžio draustinių ir 1 rezervatą. Mes lankytojams siūlome aplankyti gamtos ir kultūros paveldo objektus. Tai yra šiai dienai yra kažkur daugiau ar mažiau pritaikyta apie 60 objektų lankyti. Mes esame prie Velnio duobės arba prie Škilėtų Alko daubos. Tai mūsų apylinkių pasididžiavimas, labiausiai lankomas gamtos paminklas ir kultūros paveldo objektas 1985 metais jau įrašytas į gamtos objektų sąrašą. Ir turime pasididžiuoti, kad šis objektas yra įtrauktas į labiausiai lankomų objektų Europoje 100. Pagal geologų tyrimų duomenis datavimas būtų 10,5 tūkstančio metų, tai paskutinio ledynmečio reliktas. Be abejo, šis objektas jau buvo pastebėtas labai žiloje senovėje ir ypač spalvinga tautosaka, sakmės, legendos lydi šią duobę. Pati žymiausia ir visiems žinomiausia legenda yra apie prasmegusią čia bažnyčią, kurios varpų gaudesys yra girdimas 12 valandą nakties. Taip pat dar neseniai gyvenę senoliai labai gražiai pasakoja, kad atvesdavo į šią duobę paskandinti mažus kumeliukus. Ir tie reiškia pasakojimai apie tą velnę, apie su juo susijusius reiškinius, apie čia besilankančius vaiduoklius ir švilpiančius. Galbūt tai senojo mūsų tikėjimo atgarsiai, kad čia buvo aukojamos aukos požemio, reiškia valdovui Velinui. Esame prie Aukštadvario širdies Pilaitės piliakalnių. Tai yra vienintelis apylinkėse nuodugniai tyrinėtas gynybinis piliakalnis. Pirmą kartą istoriniuose šaltiniuose paminėtas 1381 metais vasario 14 dieną, kuomet kryžiuočiai giriasi, kad pirmą kartą panaudojant šaunamąjį ginklą, patrankas, buvo sunaikinta piliakalnio įgula ir įtvirtinimai. Labai įdomu, bet kitais metais, tai yra 1382 metais, kryžiuočiai mini šią pilį jau kaip visiškai atstatytą. O tai rodo, kad ši pilis buvo labai svarbi lietuviams kaip gynybinė ir imant to laikotarpio sąlygas ir galimybės, tai pilies gynėjai tikrai didvyriškai per trumpą laiką ją atstatė. Mes esame Verknės aukštupio kraštovaizdžio draustinyje. Šiame draustinyje išskirta yra Natura 2000 teritorija. Tai viena iš vertingiausių teritorijų,
kurioje yra pelkės, natūralios pievos, miškai, vandenis. Pernai metais, 2011 metais, buvo atlikti gamtotvarkos darbai stepinėse pievose. Tai yra tos pievos, kurios yra natūralios, sausos ir kuriuose auga Raudonosios knygos augalai. Taip pat numatyta ateityje sutvarkyti ir pelkės, apie 10 teritorijų iš gamtotvarkos projekto darbų. Mes esame Spindžiaus kraštovaizdžio draustinyje, Spindžiaus miške. Tai yra vienas iš vertingiausių miškų mūsų parko teritorijoje. Čia auga brandžios pušys su ąžuolų pomiškiu. Taip pat šiame miške auga daug Raudonosios knygos augalų. Taip pat pavasarį labai gražiai mums pražysta palei kelią vėjalandės šilagėlis, vėliau kalninės arnikos. Taip pat nuostabiai gražus augaliukai yra plačialapės klumpaitės. 2011 metais, atliekant Spindžiaus miško gamtotvarkos planą įgyvendinant projektą, buvo atrasta štai šioji lauzgenių eglė, kurią atrado atliekant darbus Trakų miškų urėdijos urėdas Vygantas Mierkis. Ši eglė viena yra iš įspūdingiausių ne tik mūsų Aukštadvario regioninio parko miškų puošmena, tačiau viena iš stambiausių ir aukščiausių eglių Lietuvoje. Šiemet ši eglė buvo pritaikyta lankymui, įrengti informacinės rodiklės, tiesiog pateikta informacija lankytojams, taip kad tikime sulaukti nemažai dėmesio tų žmonių, kurie myli gamtą, myli gamtos paminklus, mūsų Lietuvos medžius. Mes esame Spindžiaus kraštovaizdžio draustinėje, vienoje iš gražiausių vietų Spindžiaus draustinėje, kur sujungia Spindžiaus ežerą ir Spindžiuką Strėvos sraunioji upė, kuri neužšalusi yra ir dabar. Spindžiaus ežeras yra pats didžiausias šiame draustinyje. Jo yra plotas virš 100 hektarų. Tai mūsų patys du nuostabiausiai, gražiausiai žalieji ežerai. Tai yra nuostabiausiai ir gražiausiai žalieji ežerai, aišku, kurie išryškėja savo gražia žalia spalva, ypatingai vasarą. Ir yra mėgiami lankytojų. Šalia čia mėgsta pailsėti ir lankytojai, atokvėpioje įrengtoje vietoje. Ir kartu informuojami yra apie šią vietovę. Parko teritorijoje mūsų lankytojams yra pritaikyta 36 poilsio vietos. Tiek 2 stovyklavietės, poilsiavietės, tiek nemažai pritaikyta laikinojo atokvėpio vietos, kur lankytojai gali pailsėti, apsižvalgyti, paskaityti informaciją apie mūsų tam įskirtinas teritorijas, tose vietose, kur jie apsilanko. Lankytojų Aukštadvario regioninio parko direkcija visada laukia, kviečia juos apsistoti kaimo turizmo sodybose, kurių mūsų teritorijoje yra pakankamai, ir taip pat propaguojant pažintinį turizmą, siūloma atkeliauti pėsčiųjų takais, pažintiniais maršrutais, kurie yra išdėstyti patogiose vietose, kur yra aplankomi gamtos ir kultūros paveldo svarbiausiai objektai. Galima pakeliauti po mūsų Aukštadvario regioninį parką tiek autoturizmo maršrutu, tai yra, kur mes siūlome savo lankytojams aplankyti pačias pagrindinės gamtos ir kultūros paveldo objektus įsidėsčiusius visoje parko teritorijoje, tiek, sakykime, vienu ar kitų pažintinių takų, kuriuose yra tame take įsidėstę objektai. Taip pat pėsčiomis arba pėsčiomis ir dviračiais. O kaimo turizmo lankytojai teikia įvairesnės paslaugas. Sakykime, jie teikia vandens
sakykime, paslaugos, tiek dviračiais vandens, valtelėmis pasiirstymą ir, aišku, kitokias bendras pramogas. Parko lankymo taisyklės. Parko lankytojai turi teisę statyti palapines, kurti laužus atitinkamuose teritorijų planavimo dokumentuose pažymėtuose ir tik tam specialiai įrengtose informaciniais ženklais pažymėtose vietose, stovyklavietėse, poilsiavietėse, važinėti transporto priemonėmis valstybinės ir vietinės reikšmės keliais, kuriuose eismas leidžiamas kelių eismo taisyklių nustatyta tvarka, statyti transporto priemonės tam tikslų įrengtose aikštelėse ir kelių kelkraščiuose, jeigu tai netrukdo saugiam eismui, nėra draudžiamųjų kelio ženklų ir nepažeidžiamos kitų asmenų teisės bei nedaroma žala aplinkai. Žvejoti, medžioti laikantis aplinkos ministro patvirtintos tvarkos, kitų teisės aktų reikalavimų. Uogauti, grybauti, riešutauti, rinkti vaistažoles, laikantis laukinės augalijos išteklių naudojimo tvarkos ir kitų teisės aktų reikalavimų. Plaukioti parko vandens telkiniuose mažomis plaukiojimo priemonėmis, laikantis aplinkos ministro patvirtintos mažųjų plaukiojimo priemonių naudojimo tvarkos. Parko lankytojai privalo saugoti aplinką, gamtos bei kultūros paveldo teritorinius kompleksus ir objektus, vertybės, tausoti gamtos išteklius, nepažeisti kitų gamtos išteklių naudojamų teisių bei interesų, tinkamai naudotis ir sutvarkyti paliekamą poilsiavietę, stovyklavietę ar kitą lankomą teritoriją. Ten, kur yra pastatyti atliekų rūšiavimo konteineriai, rūšiuoti atliekas pagal pateiktas instrukcijas. Mokomose stovyklavietėse ir poilsiavietėse sumokėti nustatyto dydžio mokestį teritoriją aptarnaujančios institucijos įgaliotiems asmenims. Saugiai elgtis su ugnimi. Laužus kurti tik specialiai tam įrengtose laužavietėse, kurios pažymėtos atitinkamai ženklais. Nuolat prižiūrėti užkurtą laužą, o baigus kūrenti kruopščiai užpilti laužavietę žemėmis arba vandeniu, kol jis visiškai nustos rusenęs. Pastebėję gaisrą jį užgesinti, o jei tai atlikti neįmanoma, apie gaisrą nedelsiant pranešti priešgaisrinės apsaugos tarnyboms, o esant galimybei ir parko direkcijai vietos savivaldos institucijai. Apie pastebėtus gamtos ir kultūros paveldo objektų niokojimo atvejus, saugomų teritorijų režimo ir kitus pažeidimus, atsižvelgiant į pažeidimo pobūdį, pranešti policijai, aplinkos apsaugos inspekcijai, parko direkcijai. Vykdyti teisėtus įgaliotų aplinkos apsaugos institucijų bei jų pareigūnų reikalavimus, netrukdyti jiems vykdyti aplinkos apsaugos kontrolės funkcijų. Organizuoti sąskrydžius, sporto, kultūros, sveikatingumo ir kitus masinius renginius, kuriuose dalyvauja daugiau kaip 100 žmonių, parke leidžiama tik raštu tai suderinus su parko direkcija ir teritorijos savininku, valdytoju ar naudotoju. Nardyti su nardymo įranga parko akvatorijoje leidžiama tik raštu suderinus su parko direkcija. Plaukioti savaeigėmis transporto priemonėmis išskyrus vandens motociklus, parko akvatorijoje leidžiama tik raštu suderinus su parko direkcija.